Alaus baras? Alaus baras Tauro ragas. A beer place. Okay. O tai dabar naudojama čia ta vieta kažkaip? Ne, uždaryta jau senai. Tai buvo, aš neatsimenu, kokiais metais jis buvo atidarytas, netoli valdžios, Vulgovas atidarėme jo pirmą dieną, jį atidarė. Čia, kur jūs stovite, mačiau jo daug salę, štai čia negalėjo. Čia nusitis. Jeigu norite, aš jūs galiu įleisti vykdyti. Tai, aš vykdyti net žmonės. You will let us inside. Jūs turbūt neįlysite, remdus tai tik. So I'll go in there. Okay. It's hard. Va čia groja orkestras. Nu, koks jis. Va čia buvo stado. Čia apačioj? A čia buvo apačioj. Va, tokie va. Va, šitie apalūs tokie va. Sėdėjo. Ir iš abiejų pusių ir vidur vaikšto šitą palmėnasas. Iš abiejų pusių sėdi žmonės, iš abiejų pusių. Ir ten iš kitos pusės, jeigu galite nusileisti, galite nusileisti. Ну, пьянству бой был такой вот клич, но все пили, но все с ним боролись, с этим пьянством. И это была вот эта двуликость вот этой политики, что одно декларируется, другое реально делается. Мы забот, наверное, очень много не имели, так как это был еще Советский Союз. Ни о каких рынках никто ничего не говорил. Мы знали, что через 30 лет получим квартиру, что нас распределят куда-нибудь в деревню работать, и что мы пойдем в советскую армию. Вот это мы знали. Когда мы узнали, что нас заберут в армию, нас забрали всех в 1984 году. Мы пили, наверное, 3 месяца. С сентября до ноября мы не ходили на лекции, мы приходили в свой институт педагогический, мы собирались лишь для того, чтобы сразу пойти в бар. Baras tai yra socializacijos vieta iš esmės ir aš ją žiūriu būtent taip, kad tai nėra skirta vieta kažkokiam ten pavalgymui, užkandai arba atsigėrimui, tai yra vieta susitikimui, o visa kita jau yra tiesiog priedas, kuris tai skatina. Sovietmečio va to nebuvo, tiesiog, kad nueitum į kažkokią kavinę ir ten rastum savo ten kažkokius draugus stabiliai, to būt negalėjo, nes pirmoji bet kurią kavinę taip lengvai nepatektum prie absoliučiai visų kavinių. Būdavo eilės nemažas, nes niekam ten buvo labai neįdomu, kiek ten tų lankytojų aptarnaus, niekas ten nesistengė. Labai formaliai, va yra 5 staliukai, tai viskas, va 20 žmonių užėjo, jeigu norit laukit valandą. Nu, arba vėlgi kaip klasikinė praktika, ten durininkui pakiši, čia man rezervuota. Jo, gerai, ponas, tai patikrinsiu. Nubėga ten kokia administratorė, ten susišneka, aišku, ten pasidalina savo pelnais ir atsiranda kamputyje staliukas, nuo kurio jam demonstratyviai nuima rezervuota, kad nebambėtų kiti klientai. Dabar prasmės nėra, visi savininkai siekia, kad pas juos lankytųsi, darytų apyvartą ir kažkaip manau, kad būtų nesuprastas kažkoks savininkas, kuris įsigijo barą ir неįleidžia lankytojų. Ты просто так вот барменом стать не мог, ты должен был в какую-то систему войти внутреннюю, которая, потому что это там крутились, ну, огромные, не обсчитанные деньги, и поэтому бармены были, ну, такой класс привилегионный. tą vat gyvenimą mes patys savo darėme savo va tokį, kad mums būtų įdomu, kad mums būtų patys savo, dėl savęs stengiamės. Kadangi Lietuva jau vis tiek garsėjo kaip aludarių kraštas ir buvo šitie alaus barai.
Nu ir buvo, reiškia, tokie Vilniuje, ypač senamiesty buvo Žemaičiai, Rūdninkai, kur su tokio senamiesčio koloritu ir, aišku, ten moliniai ąsočiai, moliniai tenais, kiaulės kojos, tenais, liaudiški tokie patiekalai, tai būtent tokio labiau tai liaudinis buvo, liaudės toks motyvas vyravo. O tauro ragas buvo atsidaręs, jau jisai jau tapo jau toksai kaip modernizmo, toksai jau šiuolaikiško tokio visko jau tada. Viską ten ir bokalai buvo jau tokio labai modernaus dizaino, nežinau, kol neišdaužė ir neišvogė. Lenino aikštėje stovėjo Leninas ir jisai rodė, taip sakant, ranką ištiesęs į šviesią ateitį. Ir, nu, taip, nežinau, pagal kokį čia sutapimą tokį gaunasi, bet būtent rodė tiesiai į tauro ragą. Ir, pavyzdžiui, atsimenu, būdami studentai, pirmam kursė čia susitarėm visi ten daryti tą cementuotę visi tauro rage ir atvykusiem iš rajonų vaikinam sakėm, nu ką, kur tas tauro, kaip suras. Sakau, važiuojate į centrą, matot Leniną ir kur rodo su ranka, eikit tiesiai, ir vien žodžiu. Ir puikiausiai, atsimenu, tada susitikom, visi juokėmės, nu ir ką. Tikrai, Leninas parodė teisingą kryptį, bent kartą gyvenime. Tai nebuvo kaip dabar, kad ateini, tu čia gali kažkokiu kelių rūšių alaus pasirinkti dar kažką, ne, buvo tiesiog vienas prekinis ženklas, alus kaip toks. Be angliarūgštės, praskiestas kokiais ten keliais kibirais vandens, pakankamai visas išdvisęs ir, žinoma, dažniausiai neskanus, bet pasirinkimo jokio nebuvo. Ir kai atsirado toksai gigantiškas baras, buvo tokių paprastai maži bariukai, bet apskritai tai buvo ko gero pirmas baras, не tik Vilniuje, bet ir Lietuvoje, kuris tiesiog buvo orientuotas būtent į alų. Там 500 человек, может быть, в одно время. Ну, так представляете, это такой, ну, это как прийти, не знаю, на баскетбольную площадку и сесть и пить всем. Такой постоянный октоберфест такой. Надо было платить этому, который на двери стоял. За деньги все можно. Или должен быть, ну, время не после работы. То есть это уже дневное время, тогда меньше людей. Но все равно, отстояв очередь, ты и попадал. 2-3 valandos tikrai kaip nieko čia. O čia dabar visi juokiamės. Būdavo tokios eilės, kaip prie mėsos, kaip prie sviesto. Внизу, по-моему, там несколько, ну точно больше, чем 100 человек помещалось за длинным баром. Visuomet žinai, kad apačioje nusileidus būdavo į tam apendicitę prie pirmo staliuko, vis tiek 2-3 seni geri draugai, vis tiek kažkas jau bus jau, bet taip pat niekada, visada rasdavai ką nors iš pažįstamų. Я как-то внизу не очень любил сидеть. Мы сидели в так называемом вагоне. Это там такой он был, как в вагоне стулья составлены, спиной к спине, да. И ты сидел в этом боксе. Там, по-моему, этот бокс был на 4 или на 6, может быть. Там было уютней, потому что все равно это пространство одно, но это был и такой гул стоял все время, потому что не было как звуковой изоляции какой-то, это был такой, улей, да, в котором ты находишься, и если ты зашел в этот свой маленькое пространство, уже уютней. Šešiaviečiai stalai, tai prie jų, nežinau, sėdėdavo ir 12 žmonių vos ne. Ir ant kelių ten, ir kaip, Ir aišku, mitas buvo, kad iš alaus, iš tauro gamyklos, po žeminių vamzdžių ėjo alus tekėdavo tenais ir pildydavo ten. Ir kažkas neva tai išsiaiškino, kur eina tas vamzdis, išsikasė, prisijungė prie to vamzdžio ir tenais jau sėkmingai tenais gerdavo, taip sakant, nemokamai italų. Taip, tikrai jokių ten požeminių nebuvo, tai ta legenda tikrai yra juokinga. Nors jinai buvo gaji, ten, nežinau, ar tai per balandžio 1 kažkas paleido šitą gandą. Visiems buvo labai linksma, aišku. Tai buvo visiškai toks atskiras pasaulis. Klubas buvo toks, vyrų klubas, vyriškas klubas. Tikrai, kadangi vis tiek pagrindė, tai aišku, 99% būdavo vyrai. Aišku, ten viršų restorante ir su žmonom ateidavo, aišku, bet labai trumpam. Nepaslaptis būdavo ir KGB informatoriai, kurie sekdavo, ypač kai prasidėjo sausio įvykiai, ir nepriklausomybė šito. Ir aišku, čia sekdavo tą visą
visą tą politinę situaciją, ką žmonės šneka. Girtas žmogus, aišku, ten ir paplepėdavo kartais daugiau ir viską. Nežinau, būdavo irgi tokie mitai, kad tiesiog suėmė, tiesiog iš Tauro rago išvedė saugumė tiesiog už antitarybinės kalbas. Pakankamai buvo atmosfera pošlykštė, bent jau man tai buvo kažkas tokio labai grubaus, tokio labai grubiam formom, gal ir sąmoningai architektų padarytas, stilius išlaikytas, bet kiek atsimenu, kad pakankamai depresyvu, vėlgi. Интеллекту ten mažai kur kvepėjo, ten ir muštynės būdavo dažnos. Наверное, каждый бар имел свой дух, какую-то атмосферу, но я бы ее назвал вот так для себя, я бы больше сказал, что это место с знаком минус, чем со знаком плюс. Сейчас из этого времени, делается какой-то культ, что там типа было все очень, прекрасно и красиво, но я думаю, что это было просто вот так. Так работала вся система. Jeigu tas Tauro ragas, kaip sakiau, buvo tiesiog tokia gigantiška konvejerinė girdykla, kuri neturėjo veido, tai sakysim, kokia Vaiva ar Žibutė, ji turėjo savo veidą, turėjo savo pastovius lankytojus ir būtent ten, ko gero, prasidėjo formavimas tokių barų, kaip aš ir dabar matau daugelį barų, kad tai yra savo baras su savo publika, su savo branduoliuku, su savo atmosfera, kad žmogus ateina į jį, žinodamas, ko jis eina ir dažniausiai tai randa. Tokių neatsitiktinių žmonių vieta, kad atsitiktinis ten atėjęs, jis randa jau suformuotą kažkokią atmosferą, tinka, valio, būsi draugas, lankykis dažniau. Netinka, jis pats pamato, kad kažkas čia ne į temą, ne jo stilius, jis daugiau čia nebeužeina. Tai yra tai, kas jungia tuos barus, kuriuose aš lankydavausi, kad būtent tokia klubo atmosfera, visi savi. O kurie nesavi, tiesiog tie kviečiami būti savais. Ir užsiėmimai buvo patys tokie netikėčiausi įvairiausi. Pavyzdžiui, tai pačioj kultiniai kaviniai Vaiva buvo įkurta tokia grupė 100, kurios buvo esmė veiklos ta, kad kiekvieną penktadienį, 5 valandą, visi tos grupės nariai susirenka kaviniai Vaiva ir išgeria po 100 gramų. Jeigu kažkas išvažiavęs, tuo metu negali, vis tiek jis, būdamas narys, jis privalo bent jau kažkur kitur, traukinyje ar kitam mieste ar dar kažkur, tuo metu mintimis būti su draugais ir išgerti 100 gramų. Tai tokių turėjom savo užsiėmimų, ten buvo ir dabar pakankamai žymus architektai, ir filologai, ir poetai dabartiniai pakankamai žymus. Tiesiog nebuvo tokio skirstymo, kad čia fizikai, tai su jais galim pabendrauti, o ką su anai šnekėti. Tiesiog barai yra ta grandis, kuri žmonės jungia. Kokiam suokalbį rasdavai ten keletą absoliučiai trūkusių poetų. Ten būdavo taip jau, ko gero, ekstremaliai įdomu iš tikrųjų, nes ten buvo visiškos orgijos, blaivų žmonių ten tikriausiai nerasdavai iš viso. Arba girti, arba absoliučiai komoje. Buvo ten visko ir sisiojimai į degantį židinį, ir striptizo šokiai ant stalo, ir kas tik tai nori. Geras draugas Artūras Jevdokimovas yra filmą sukūręs apie jį. Filmavimas prasidėdavo to, kad išstatydavo lempas, išstatydavo kamerą ir maždaug bestatant jau visą filmavimo grupę būdavo pakankamai komoje ir maždaug tada jau įjungdavo kažkas sugebantis kamerą ir visi gerdavo toliau, kas ten būdavo prifilmuojama, nieks nežino. Kažkaip iš tos medžiagos pavyko jam sukurti filmą vis dėlto ir jau bedarant garso takelį, jis pasistatė prie to suokalbio mašiną, kažkas įsilaužė ir pavogė visas kasetės su garso medžiaga. Ir paskui jis jau buvo vos nepanikui, ką daryti, ir kažkaip sugebėjo iš tų likučių paskui primontuoti ir padaryti tai, ką dabar turim, bet sakė, tai jau mažai kas bendro su ta originalia medžiaga, kuri dėja dingo be žinios. Tai taip, kad ten buvo tokių įvairių, pakankamai linksmų atvejų, bet ten, ko gero, nieko ten principiniai naujo nebuvo, tiesiog viskas galbūt vyko truputį laisviau ir ekstremaliau. Aš sunkiai įsivaizduoju tokį barą su stagnacija visą atmosferą, kur viskas būtų taip pat kaip prieš 30 metų. To laikmetį formuoja patys tie žmonės ir jų nuostatos. Jeigu tu norėsi rasti kažkokiu tai neįgiamų pusių, tu rasi ir dabar tiek tik nori. Visi žmonės yra kuo skirtingiausi ir viskas absoliučiai yra diversifikuojama į visas įmanomas pusės ir visiems atsiras kažkokia niša, ne ten tai ten. Galbūt ne bare, galbūt mezgimo būrelyje, bet atsiras.